Labą dieną. Noriu informuoti apie didžiulį atgarsį sukėlusių įvykį tiek visuomenėje, tiek viešoje erdvėje. Tai yra baikerio dingimo istorija. Policijos pareigūnai kartu su prokuratūra, su prokuratūros darbuotojais atliko didžiulį darbą. Tai yra išanalizavo daugybę informacijos, ieškojo tyrimui reikšmingų daiktų. Ko pasekoje tyrimas buvo perkvalifikuotas į Baudžiamojo kodekso 129 straipsnį nužudimas. Įtarimai pareikšti šiuo metu 4 asmenims. Viena iš įtariamųjų praeitą savaitę buvo sulaikyta 48 valandom ir patalpinta į areštinę. Policija neturi jokių duomenų apie pažeistas ginamosios teisės dėl laikymo sąlygų areštinėje. Nesame gavę jokių skundų nei iš sulaikytosios, nei jos gynėjo. Policijos pareigūnai saugoja areštinę, negirdėjo verksmų ar raudų, bei negavo skundų dėl sulaikymo. Advokatams yra sudaromos visos sąlygos numatytos įstatymuose dalyvauti ginant ir užtikrinant įtariamųjų teisės iki teisminio tyrime. Advokatų viešai reiškiama nuomonė ir pastebėjimai atliekamame tyrime yra vertinama kaip gynybos taktika. Policijos pareigūnai dirbo pagal sudarytą tyrimo planą ir atlikinėjo veiksmus taip, kaip man yra geriausia ir tikslingiausia. Na, to dalyko aš negaliu komentuoti. Tai yra planas suderintas su prokuratūros prokurorais ir laikomasi nustatyto plano. Taip, galiu patvirtinti tą faktą, kad buvo ir balkūnas atvežtas savaitgalį. Tyrimo veiksmai atliekami pagal patvirtintą tyrimo planą, suderinti su prokuroru. Apie detales iki teisminio tyrimo, kaip žinote, yra kalbama tuomet, kai yra leidžia prokuroras. Šiuo metu tokio leidimo apie detales aš kalbėti neturiu. Galiu patvirtinti, kad mes neradome pilkos. Ar vyksta aktyvės jo paieškos, arba toliau šukuoja kažkokias vietovės, kaip vyksta paieška? Tyrimas yra tęsimas aktyviai, jau šiandieną mes turime 4 įtariamuosius, kai tyrimo pradžioje turėjome 1 asmenį. Aktyvus veiksmai yra, turbūt reikia įskaityti ir procesinius veiksmus, tai yra kratos, dokumentų, daiktų reikšmingų tyrimų į paiešką, tai mes manome, kad tie aktyvūs veiksmai vyksta ir vyks toliau. Pati žmonai pirmą bendradarbiavimą, kad jį galėjo prisidėti, ar kažką aiškino? Taip, žmonai yra pareikšti įtarimai pagal Baudžiamojo kodekso 24 straipsnį, bendradarbiavimas, komentuoti neturiu leidimo tyrimo duomenų. Kitiems dar dviem žmonos įtariniesiams, ar taip pat tik bendradarbiavimas, ar dar yra kažkokie įtarimai? Šiuo metu taip pat pareikšti įtarimai pagal 24 Baudžiamojo kodekso straipsnį. O 24 bet visiek slėpimas ar nužudymas? Bendrininkavimas. Bendrininkavimas kokiam skirtumėm? Įvykdant Baudžiamojo kodekso 129 straipsnį nužudymas. Advokatas Saulius Juzukonis ketvirtadienį kalbėjo, kad tas suėmimas jo klientui protestant, kad policija ir tyrėjai nepateikė jokių naujų aplinkybių. Tai gali būti taip, kad na, aš minėjau, kad visi pareiškimai, pastebėjimai advokato iki teisminio tyrime yra vertinama kaip gynybos taktika. Tiesa, kad paėmė policija lėmenį. Vykdant iki teisminio tyrimo procesinius veiksmus, taip, vienas iš daiktų buvo paimta ir lėmenį. Kodėl dabar žmonės vietais, kad tą lėmenį buvo galima 10 kartų išplaukti pas porą mėnesių? Tai yra detalės tyrimo eigos ir turintis reikšmingų įrodymų, ta lėmenė paimta tada, kada jį buvo rasta. Aš jau nepaminėjau, kada jį buvo paimta. Ar jis vieta buvo, ar jis, kaip sako, tiesiog padėtų, buvo galima paprašyti? Na, aš jums paminėjau, kad detalės reikėtų kreiptis į prokurorą. O ką
kiti įtariamieji ar bendradarbiauja, nusiteikia labai koronavirus, sako kažkokiu tai reikšmingu, manau, kiti du įtariamieji. Taipogi, tas pats klausimas prokurorui. Ar apskritai kalbos visės saugai įtariamieji nors vienas? Vykdomos apklausos numatytos pagal baudžiamo proceso kodeksą ir tie duomenys, kurie yra fiksuojami apklausų metu, jie yra nekomentuojami, siekiant nepakenkti iki teismų tyrimų. Pats tyrimas nesudėtingas, ar yra kažkokių prognozių, ko tikėtis, kas bus tariama? Tyrimas yra sudėtingas, kaip minėjau, sukėlęs rezonansinį atgarsį ir visuomenėje, ir viešojo erdvėje. Ir policija deda visas pastangas kartu su prokurorais, kad nusikaltimas būtų išaiškintas. Ačiū, geros dienos.